Archyvų naikinimo problema yra daug platesnė, o pats jų naikinimas daug didesnis, nei buvo manoma pastarąjį mėnesį. Priėmus ypatingosios reikšmės archyvų įstatymą, kuriuo buvo nustatyta, kad visi vidaus reikalų ministerijos archyvai, sudaryti iki 90 metų kovo 11 dienos, turi būti perduoti archyvų departamento žinion, 3 metus niekas tuo nesirūpino. Tuometinė ministerijos vadovybė archyvų perdavimą archyvų departamentui pavedė vidaus reikalų ministerijos informatikos valdybai ir visi popieriai ramiai buvo pamiršti stalčiuose. Tik 95 metais buvo susigriebta, kad archyvus reikia perduoti. Per tą laiką dingo 2 kriminalinės policijos žvalgybos fondai, kuriuose buvo suregistruoti slapti bendradarbiai, informatoriai, konspiraciniai būtai, siekimo bylos ir panašiai, apimantis laikotarpį nuo 62 iki 91 metų. Tačiau kas buvo sunaikintose bylose, dar galima atsekti, kadangi išliko bylų registracijos žurnalai bei kartotekos. Pastarasis vidaus reikalų ministerijos archyvų sunaikinimas, dėl kurio susirūpino net aukščiausi valdžios vyrai, buvo jau 9-asis po nepriklausomybės atkūrimo. Tačiau Julius Adomaitis teigia, kad dėl archyvų naikinimo dabartinė vidaus reikalų ministerijos vadovybė nekalta, kadangi tai yra paveldėta problema. Kalčiausiai šioje istorijoje liks vidaus reikalų ministerijos informatikos ir ryšių departamento direktorius Idelfonsas Barauskas bei operatyvinės tarnybos valdybos vyresnysis komisaras Visgirdas Teličėnas, kurie bus patraukti drausminėn atsakomybėn. Kaip konkrečiai bus nubausti šie pareigūnai, dar nežinoma, nes... Kaip paaiškėjo tyrimo metu, tas naikinimas vyko pagal instrukcijas, kurias patvirtino vėlesnėsias vidaus reikalų ministras Vaitekūnas, ankstesnės buvo patvirtintos ir pripažintos galiojančiamis Lietuvoje, dar tas yra vidaus reikalų ministerija. Julius Adomaitis teigia, kad visa surinkta medžiaga dėl archyvų sunaikinimo bus perduota generaliniai prokuratūrai, kuri turės nuspręsti, ar yra pagrindo iškelti baudžiamąją bylą.